aš galvoju vis tiek, lemia irgi tas, kad mes tik tai išlaukim neseniai atėjom, vis tiek baigėsi neseniai fizinis pasiruošimas, mes su kamuoliu mažai labai dar treniravomės, vis tiek reikia pajausti ir vienas kitą daug jaunų žaidėjų atėjo. Ir reikia susižaidimo dar ir pajausti kamuoliuką, ir todėl, kad aš, pavyzdžiui, pats prasibėgau 2-3 minutės ir nebuvo jėgų, ir nebuvo kvapo. Kliza buvo vienas komandos lyderių, tai tikėtina, ar visgi jis daugiau individualiai stiprensis negu dabar kiti rinktinės nariai? Na, kodėl, jisai geras žaidėjas ir jisai gali lemiamų momentų patraukti. Aš galvoju, jisai gali būti lyderis. Kšištapai, jūs irgi neblogas rungtynės iš tikrųjų sužaidėt. Kaip jaučiatės aikštelėje? Nu kaip, dar aišku, pataikiau porą metimukų, bet dar jaučiu, kad dar formos nėra, kad būtų 100% ir žaisti galėčiau po 30 minučių, bet taip jau gerėja. Ko galime tikėtis Latvijoje atsakomose rungtynėse? Pergalės tik. Tenksimės. Ačiū.